Labadiena visiems, sakau, ir vėl aš Jcraftas, na ir vėl esame Minecraft išlikimo pasaulyje. Na ir iš tikrųjų pakeičiau čia vieną dalyką, tiksliau nepakeičiau, o padariau tai dar vieną takelį, tiesiog pamiršau per video padaryti, tai nutiesiau čia dar vieną takelį, nežinau, čia galbūt kažką tokio padarysim. Ir, na, su šita vieta manau bus viskas. Atsisunčiau 1.11 Faithful Resource Pack, tai vėl viskas gražiai, taip smooth atrodo, manau. Gerai, šitas lapas čia, ups, ne vietai. Man jo net nereikia. Na ir atsinaujinau į patį naujausią snapshotą, kaip mato, tai, na nežinau, galbūt jau dabar yra naujesnis net. Kaip mato, pasikeitė spalva šito baro, tai nežinau, kažkaip keistai atrodo tokia labai išsiskirianti dabar ta geltona spalva. Tai dabar ką padarysim, nusileisim aišku kitą. What the fuck? Linksminas ten, golemai biškelį žiūriu. Tai nusileisim šį čia ir pasižiūrėsim, ką mes šiandien turėsim padaryt. Na, o šiandien mes turėsim padaryt takeliai. Ok, nice, takeliai yra, takeliai labai gerai, čia turbūt, jo, čia jau ką esam padarę. Tai kur tie takeliai, ne, čia visurgi mato takelius. Tai aš norėčiau normalius takelius pasidaryt, Jesus Christ, pakilk į viršų. Normalius takelius pasidaryt ten kaip ir tokiam purvinam rajone, ne, galima sakyti, va šį čia. Nes šį čia turim fermos tokias gana didelės ir čia nėra jokių takelių ir panašiai jokio normalaus susisiekimo. Tai va čia vat noriu padaryti takelius tarp šitų dviejų fermų, na ir turbūt ten kėdvės skulptūros ten nait kažkaip. Na ir šita ferma yra sugedus dabar, nes per update'us villageriai prakrito kiaurai blokus. Aš žinau, kaip jas reikia ištraukti, bet kol nėra pilnos versijos, aš nenoriu nieko daryti, nes vėl jie nukris ir na, tai užims daug laiko. Tai kol kas šitą fermą dabar išsijungus galima sakyti trumpam, kuriam logikui, tai na, ką padarys, tai žodžiu, galim čia, nežinau, išgriauti gal šitos grybus, jau čia neprireiks. Na ir nuo šį čia pratest, tokį, ką žinau, na, tiesiog su kastuvo padarysim tą kelius iki visų fermų. Ir panašiai, na čia aišku, paskui dar apšviesiu. Paskui pridėsim čia tvorų, kaip aš mėgstu, kaip žinai, gal kokių lapų ir panašiai padarysim šiek tiek gražiau, bet jo, kol kas tai reikia nutiesti tiesiog tokius takelius. Nežinau, turėtų atrodyti visai neblogai iš tikrųjų. Nes čia grinai, vat, šitas toksai... Vat, nu, vat, kopė čia negali būti ant šito, okay. Toks, grinai, šita tekstūra labai tinka šitų žalių. To tako blokas, sakykim taip. Šito tako bloko žalių tekstūra labai tinka. Taip. Nežinau, turėtų atrodyti, manau, visai neblogai. Kažkas tokio, o toks takelis. Na va, nice. Ir turim čia torčių, aišku, nemažai, mes čia galim apšviesti šiek tiek. Dabar kažkaip viską ant kadro darau, bet jo paskui, aišku, eisiu pasimt blokų įvairių. Tai nežinau dabar, pro kurią pusę man reikėtų tą etvio takelį padaryti, bet čia nelabai man paeis. Ten reikės nebent daug ką tvarkyti. Tai turbūt šį čia aplinkui kažką tokio padarysiu. Aš dirbti, aišku, su savim neturiu. Tai, jo, čia reikės biškelį dirbti atsinešti. Nors iš tikrųjų mes galim jo nusikasti iš karto. Šį čia, nes jo nieko tokio, ten kaip tik slaimas dar atsispūnino. Tai gerai, šitą dirbtą mes sudėsim tiesiog šį čia, kad galėtume padaryti tą kelią. Turim lelijos lapų. Na ir aišku, mums čia biškelį trūksta tą dirbtą, bet ne problema. Turim jo ir daugiau. Čia negi gražiau atrodys, jeigu nukirsiu biškelį tą dirbtą, nes medis, kaip ką žinau, vos net pasidėjęs jau ant to dirbtą buvo. Tik dabar reikės palauk, kol atauks man čia žalė, nes jo, aš kitaip nelabai galėsiu padaryti čia tą kelią kažkokį. Gerai padarau, štai taip, kad neatrodytų labai taip natūraliai, nenatūraliai sugeneruota. Na, manau bus gerai. Šį čia, na, padėsim atgal du blokus. Tai iš šitos pusės, manau, galim jau atsities tą kelią čia kažkaip per... Galbūt šį čia netgi darysim. Jo, turbūt čia tokį padarysiu ir viskas. Tai gerai, prasidėsiu tą kelią nuo šį čia, jisai vis šį čia. Gerai, keliaujam. Nu, ko tu nori iš manęs, višta, what the fuck? O, čia dar kaip tik kopičios, tai čia link kopičių takelis. Gaila, negalim čia padėti. Čia tiesiog toksai praėjimas mažas. Labai siauras. Čia gal biškelį jau praplatėja takas mūsų. Ir... O, kaip ir... Fuck sake, aš ne per čia norėjau jį vesti, norėjau vesti per čia. Nieko tokio. Okei. Okay. Nežinau, šiaip visai neblogai atrodo.
Iš tikrųjų, turiu dar nemažai idėjų, ką galiu nuveikti tam išlikimui, tai dar, ką žinau, kokį 125 epizodus, manau, tikrai sukursim, galbūt netgi daugiau, jeigu atsiras daugiau idėjų. Na, manau, aš sugalvosiu kažką, toks jau žmogus esu. Gerai, šį čia man ir nereikia tako, čia uždėsim slebus, kad galėtume palipti, nereikėtų šokinėti. Ir būsim daugmaž atėję, iš tikrųjų. Gerai, šį čia praeinam per pro Edvi į galą, nes žinot, įėjimas pasišį čia gale. Gale įėjimas, ok. Gerai, bus gerai, čia dar biškelį torčių paturčinsim, nes jo nėra čia apšviesti labai gerai viskas, tai čia gali spūnintis visokiausi negeri dalykai. Na ir manau ką, tą kelią kaip ir padaryti, čia tik tais reikia juos panaikinti. Čia neturi būti tą kelią, štai taip. Ir šį čia taipogai galim panaikinti šitos du. Na, turėtų būti kažkas tokio, manau, gerai. Tai ką, varau, aš pasimsiu dar blokų, kurių man reikės, ir galėsim čia juos užbaigti galutinai. Na, štai ir praskridau. Na, va, turiu šiek tiek itemų su savim, kuriuos, manau, ir naudosiu šitam visam statinui. Kaip man, tu jas prius, vat, laiptelį, manau, visai neblogai čia atrodo ir visai tinka, susilėję su aplinka, nes tekstūros tokios gana tamsios iš tikrųjų. Nebereikalo edvis šitam biomė pastačiau. Iš tikrųjų šitas, gal čia tik tai keisto, kai atrodo, galim čia dar nebent šaunusi kažką tokį dar padėti. Turim tokius kaip laiptus. Čia dar reikia keletos laiptų. Na ir viskas, manau, bus gerai dabar tik tais, ką žinau, padarysim štai tokį magiją. Boom. What? Pradingo blokas, nice. Ką žinau, nu, gal aš iš čia paimsiu kažkur padėsiu, gal kad gražiau atrodytų, na ir šį čia man reikia bloko, kad galėčiau jį paversti vėl šituo. Na, manau, turėtų būti tas taip kažkaip visai neblogai atrodyt. Nepatinka man, kad ten dirtas, nu bet nieko. Užauks viskas, gerai, kas toliau, what the fuck, kaip aš čia pašoko taip aukštai. Toliau padėsim fensų, nes kaip man dabar, bet apie šiame, what the fuck, gražiai atrodo šitas takelis man žiūri. Na, kaip mes ir mėgstam tiesiog random fensų pridėlioti, jisai čia neturėjo būti šitoje vietoje, bet su eis, manau. Tiesiog random tokių fensų, kad maždaug rodytų mums tą kelio kaip ir, nežinau, teritoriją, čia viskas, kas čia keičia šitos įėjimas. Kur tą kelias yra maždaug tokie fensai. Nežinau, man iš tikrųjų žiūri gražu tie fensai, nežinau, kaip jums galit pasakyti komentaruose. Kaip žinot, taip pasime, aš visus komentarus skaitau, tik tais, aišku, ne visus atsakau, nes jūs ten būna žiūri daug, tai jau atsakau į originalius ar panašiai, tai jau per dieną gal pusę valandą skaitau komentarus, ypač tada, kai įkeliu naują video, tada būna daugiausia komentarų iš tikrųjų, ir šitas vienas čia man trukdys fensas. Ir nežinau, šiaip užteko man tų fensų lyg ir visai neblogai jie čia atrodo. Ir dar keletas fensų, šį čia dar padėsiu porą. Opa, nice, turim fensus. Dabar dar galim galbūt netgi kaip nors čia lapų įdėti. Kažką tokio tiesiog kaip toks, ką žinau, apaugęs takas yra. Nebūtinai prie fensų lapus, aišku, dėti. Tiesiog visur random jų padėliot. Gerai, tu čia. O, come on! Žiūriu, užnesio, kai taip susigadina man tas takas. Bet ką padarysi, toks jau tas tako blokas. Tako blokas, ne maisto tako, bet tiesiog takas. Jesus Christ. Gerai, turim čia. Neblogai šiaip atrodo šitie lapai eglių. O toks takelis apaugęs. Taip vėl viskas užgrūsta gaunas. Nežinau, man šitas pasaulis toks labai užgrūstai viskas gaunas, bet man patinka toks užgrūstas. Tai, jo, komentaruose skaičiau, kad irgi daug kam patinka, o taip užgrūstai viskas kaip būna. Tiesiog taip labai užspausta. Gerai, čia dar padėsim keletą lapų. Ir iš tikrųjų su tą keliais būsim baigę, na ir eisim prie kito kažkokio šiandienos projekto, kurio aš dar pats net nežinau, kokį darysiu, nes jo susikonstravom tą tokį mechanizmą įdomu. Ir jo žiūrėsim, ką gausim iš jo šiandien. Gerai, čia dar keletą padėsiu lapų. Šitas toks, ką žinau, labai nevietoj, bet nieko. Na, turėtų būti kažkas tokio. Oik, tu savo, na, jis atrodo čia tik tais. Galėsim gal kokių šviestuvų padaryti dar, ar kažką tokio ateityje, nežinau. Neturiu kaulų, dar visą norėčiau čia su bone meal šiek tiek apdėti viską. Tai šį čia čiūjų neturiu iš vis niekur. Nope.
pasimiau šiek tiek bonmylo, žiūrėsim, ką galim su juo padaryti, nes čia iš tikrųjų, jeigu apsidinsim, čia užaugo gražios tokios mėlynos gėlės, jis iš tikrųjų irgi tinka šitam biome, nors jis yra gana ryškias, bet nežinau, man visai tinka jas čia. Tai pasistengsim šiek tiek apsidint, bent jau čia aplinkui ne viską aišku, tiesiog aplinkui šitą takelį sudaryt tokį vaizdą, kad čia viskas apaugė ir kaip matot, šitas žolės irgi dar prida tokio užgrūstumo, bent jau man, tai man tas užgrūstumas žiauri patinka. Nežinau, pabandysim, čia netgi kitokios spalvos jau šiek tiek gaunas. Tai čia dar keletą uždėsiu, nes čia iš vis nei nuo žalės nėra, kaip mes statėm čia viską, tai viską išgriovę buvom, tai taip ir neatsodinom, tai nežinau, bandysim šiek tiek pataisyti visą aplinką. Šį čia visur aplinka, čia lelijos auga. Galim su lelijom su bonmylu? Ne, negalim lelijų nieko padaryti su bonmylu. O gaila. Gerai, čia turim visokiausių gražių pastatų. Tokių nemažų. Ir turėsim neblogą aplinką, kas irgi yra visą laiką gerai. Čia auga vijaukliai, netrukdysim jiems. Gerai, čia pasiekt noriu šiek tiek tolėliau, bet nelabai man paina. Gerai, čia galiu dar užsodinti. Gerai, šitas medis iš viso viską užspaučia, žiauri nais. Eik tu savo man, tavo siūnėti, taip nesikais, kas atrodo su šitam žolėm. Tai man turi dar 7, tik tais čizikas, biškeli mažokai, bet ne, pas Edvi gali ir nebūt žolių, kaip sakoma. Edvis pats kaip žolė, pikt žolė, kraučia šitam rajone. For fuck's sake, reikia man pralaimėti tos sėkmės karus. Gerai. Turim daugmaž normaliai čia viską užsidinę. Ir jo, iš tikrųjų su ta kelias turbūt ir bus viskas. Na ir kitas šiandienos projektas. Biblioteka, aš apie ją ir galvojau, Jesus Christ, kaip gerai. Tai, ta pasme, jūs komentaruose ten mačiau rašyt ne vienas, kad užmiršau aš šitą vat medį. Ne, aš neužmiršau, aš tiesiog ten įdėjau tą lapelį biblioteką ir vat šitoj vietai padarysim biblioteką. Ai, tu savo čia manęs jau laukia bibliotekininkai. Ir kodėl būtent biblioteka, ogi todėl, kad šitas medis yra toksai senas, toksai žiūri didelis, na, kaip žinot, medis ir labai senas ir didelis simbolizuoja kaip ir kažkokį tai išmintį, nesuprantat. What? Nebeveikia? Nebeveikia šitas mechanizmas? Jo, šitas mechanizmas nebeveikia, nice. Nes iš tikrųjų aš jį vis tiek norėjau išgriauti, nes šitoje vietoje bus biblioteka įrengta. Tai jo, knygos išmintis, senas medis irgi simbolizuoja išmintį. Tai manau, išmintis išmintyje geresnio varianto būti net negali. Tai dabar bandysim užskrist ant to medžio viršaus. Ir, Jesus Christ, gali tu pakilt. Ok, daugmaž. Na va, nice. Ir išgriausim dabar visą šitą dalyką, kurį mes buvom pasistatę. Jis nebeveikia, iš tikrųjų gaila, nes geras liftas. Bet, jo, kartais reikia išgriauti dalykus. Reikia nepamiršti tik tai šitų siūlų, nes jie čia paskui keistai atrodys. Ir paskui čia viršui reikės uždėti lapus, nes jo, nebeprireiks mums šitos skylės viršui. Tai pasidarysim čia biblioteką, nežinau kaip jinai atrodys, aš nesu labai susiplanavęs kaip ją darysiu, knygų neturėčiau pritraukti, turiu viską daug, odos ir panašiai. Iš tikrųjų dabar galvoju, kad aš popieriaus daug neturiu, nes aš treidinau su villageriais ir ištreidinau labai daug odos, tai ne odos, o popieriaus, tai nežinau kaip aš galėsiu pasidaryti tas knygas, jeigu man jų trūks, na bet labai tikiuosi, kad netrūks, okei, nepalikau niekur siūlo lyg ir tai viskas turėtų būti normaliai, na ir beveik. Išgriovim šitą aparatą. Na, visą nebeturim lifto, kurio mums šiai iš tikrųjų nelabai reikėjo, nes mes su, dabar turim šitą lanką, su kurio galim labai lengvai skraidyti. Ant tų žodžių iš kartą į žemę įroviau, nu bet nieko. Gerai, ir dar iš tikrųjų parodysiu, kiek aš išsitreidinau emeraldų, nes tiesiog, nu ką tu ten darai, aš galiu pataikyti, iš čia man įdomu. Nepataikiau ten strėlė, nežinau ar matot, jeigu per telefoną žiūri, tu tikriausiai negalėjai žiūrėti. Ir jo, ką aš padariau, tai kimarinau AFK gold fermai, čia išsitreidinau, štai tiek emeraldų turim. Kai aišku, pas mane atėjo, tai ką gold fermai, tai tiesiog AFK ilgai buvau ir tuoj parodysiu, kiek mes goldų jau turim. Turėjom pusę tiek, kiek dabar turiu, tai turėjau netgi atskirą čestą gold blokams paskirti, štai kiek goldų turim. Turėjom kažkur, na, iki čia galbūt, ne. Iki čia vat, gal turėjom goldą pusę, tiek kiek čia yra, tai mes dar tiek pat galima sakyti čia atsinešėm, tai nežinau, taip jaučiaus kaip pradžia, bet na, goldą bent jau niekada netrauksim. Ok, turiu tik tais 29 knygų lentynas, kas tikrai nebus gana ir neturiu ten villagerios rusy, kuris pardavinėtų silk touch knygą, nes galėčiau labai lengvai gauti lentynų daugiau. Bet galbūt rasiu čia su silk touch'u, nes čia tikrai žinau, kad buvo nors vienas su silk touch'u.
ir šitas tikrai neturi, gerai, tik šiuo balandėliai parodykit savo treidus, kuri tu iš vis nesi nieko atrakintas daug, nes čia jų labai daug kažkaip naujai prisiveisi. Kartografas, tu knygų iš vis neturi, kiek žinau. Dar vienas kartografas. Ką tu populi turi? Silktačias, na, jis turim vieną visgi su silktačiu. Žiauriai gerai, pasimam tą su silktačiu ir turim kaip ir viską, ko reikės. Tai pasidarysiu dar vieną kirvį, kuris turės silktač enchantą ir varysiu į strongholdą iš bibliotekos parsineš knygų, nes man atrodo, aš ten ne visas buvau iš griovės. Tai ten turėtų būti nemažai dar knygų lentynų, jeigu neklystu. Tai iš ten galėsim pasimti jų ir jo, pasidaryti tiesiog, ką žinau, nereikės tiesiog kraftinti ir sutaupysim laiko ir aišku resursų, kas bus labai gerai. What the fuck, kas čia vyksta? Aš nesuprantu su mano kanopkiam. Gerai, turim kirvuką, žiūrinai gerai. Einam šį čia ir užmetam jam siltač. Enčiantą, na ką, varam tada kirst knygų. Na jau iš tikrųjų baigiu ir padaryt grindis šitam pastatui, tai tiesiog išslebu, paprastas grindis. Tai, ką žinau, pavyko gaut 3,5 steko bookshelfų, kaip matot. Tai tikrai nemažai, manau, užteks, na, labai tikiuos, kad užteks, nes iš tikrųjų čia plotas gana nemažas ir jų reikės gana nemažai. Iš tikrųjų šitos grindis visai gražiai man tokios paprastos, bet ką žinau, bibliotekose nieko tokio labai mantraus ir nėra, kai čia biškelį apšviesim kol kas paprastai su torčiais laikinai, kad nesispaunintų mobai, kol čia viską statysim. Na ir, ką žinau, turim tokį pastatą ir šį čia mes turėsim sudėti šitos bookshelfus, aš tik tais nežinau kaip man pradėti viską. Iš tikrųjų, tai gal aš pradžioje šiek tiek pasidėsiu daiktų, kurių man turbūt kol kas bent jau nereikia. Tai čia dirta, aišku, ir panašiai. Pasimsim bookshelfų ir pasimsiu aš iš tikrųjų paprastų medžių štai šitų ir nežinau, pabandysim, galbūt šį čia kaip yra įėjimas, turbūt šį čia galėtų būti tiesiog kažkas tokio panašiai kaip yra strongholdė, tai tiesiog kokios 3 eilės knygų, štai taip, ir tada taip, tiesiog turėjo tokias lentynas, galbūt tik tais galėtume galbūt dar kažkaip paįvairinti šitą dalyką, tarkim turėtų vat, kažką tokio. Jo, kažką tokio ir aš paskui uždėsiu čia dar vieną stogą, kad na, tiesiog ten ta viršutinė dalis liks kaip ir nepaliesta. Tai aš manau kažką tokio vat, ir darysiu šį čia. Gerai. Pabandom padaryti vieną eilę, paskui uždėsim štai šitos laiptus. Gerai, mums reikia silktačio, kad nereikėtų paskui naudoti medienos. Na ir tarkim, jo, kažkaip reikia sugalvoti, kad nebūtų vien tik toksai, o tiesiog tokias dvi linijos, reik visur tų knygų pridėti, nes va tarkim ir čia yra kambarys, arba galim tiesiog daryti šitą pirmą štai taip ir paskui šį čia palikti tokį tarpą, kad čia praeit galėtume. Manau taip ir darysim, okei, aš jau sugalvojau daugmaž viską, kai mums rastų lyg ir neprireiks, tai galim tik tais laiptą taip pasidaryti nemažai, nes tikrai jų reikės. Ir galim juos uždėti čia. Šitą vieną blogai padėjau tik tais. Silta čia saky. Oh, ok, aš padariau vienu per žemų, sakau, kažkaip keistai atrodo. What the fuck, ne tos blokus visą laiką padedu. Štai taip. Šitų mums šiandien reikia laiptų. Ir šį čia uždėsim štai šitos blokus. Nu, turėtų būti kažkaip štai taip atrodyt viskas, nežinau, man visai gražiai iš tikrųjų gauna su šitais laiptais. Jo, taip, tada čia turėt tokį praėjimą mažą. Čia vėl turėt kažkokią lentyną. Štai taip, ir šį čia turėt knygų. 3 tokias eilės. Kiek čia aukščiau dar 2. Jo, iš tikrųjų, manau, visai neblogai atrodo štai taip, tik tais galbūt šį čia padarytume mes siauresnę šiek tiek ir uždėtume jo, šį čia laiptus. Na, manau, kažkas tokio visai neblogai atrodo, jo, dabar čia turėsim kitą tokią vietą, kur taipogi galėsim viską padaryti panašiai.
nes jo čia nebereikia mums papildomai statyti nieko. Okay, atvirkščiai laiptus visi sudedam. Jo, šiaip žiūri, na, čia atrodo iš tikrųjų. Jo, kažkas tokio man patinka. Na, štai mūsų siena viena, štai taip atrodo. Padariau dar ir antrą aukštą. Na, o dabar ką reikia padaryti, reikia atkopijuoti viską šitoj pusėje. Tai ką dabar darom, tai tiesiog pastatęs esu pirmą aukštą, tai liko pastatyti antrąjį, kas neturėtų būti labai sunku, manau, nes jo, iš tikrųjų labai paprastai viskas čia, bet atrodo tikrai neprastai, bent jau man. Gerai, tai pirmasis turėtų eiti štai čia bokštas keletą aukštų. Tada, kur čia tarpas? Šį čia tarpas 1, 2, 3, 4. Šį čia taip pat 1, 2, 3, 4. Man atrodo, kad tiek bloko, jeigu kas nugriausim. Vienu aukščiau ir šį čia dar taipogi. Vienas, tai 1, 2, 3 tik tai, sakai. 3, tai 3, nieko tokio. Nes čia iš tikrųjų biblioteka pastatyta medija, tai ne medis prie bibliotekos prisitaikęs, bet biblioteka prie medžio, tai viskas yra normaliai. Grįžtos galim dabar nugriauti trumpam. Pasižiūrėt, kaip čia atrodo, viskas lyg ir taip, kaip turi būt. Okay, nice. Tik tais manau, kad neužteks man bookshelfų šiek tiek, tai dėl to biškeliu man neramu, bet na, jeigu kas, tai pasigaminsim jų dar nieko tokio. Ir čia šiek tiek paparkūrint galim, kad viską pastatyt. Štai taip. Ir ką turim? Dar keletą laisvų vietų štai šį čia. Tuoj sudėsim bookshelfus. Ir laisvos vietos, aišku, visiškai nebeliks, bet jau mes to ir siekiam. Greičiai čia yra praėjimas į kitą pusę. Jo, tai dabar ką padarysiu? Tai tikriausiai uždėsiu šį čia toj vietoj jau stogą. Ir padarysim čia kokį nors galbūt šviestuvo tokį fancy-pancy, kad atrodytų taip, ką žinau, taip prabangiau gal šiek tiek, nežinau. Na, žodžiu, pažiūrėsim, kaip gausis. Ir šitos pusės čia galim matytis, galim uždėti bookshelfų. Na ir kol kas atrodo taip, čia dar tik tai šitoj pusė nesudėjau laiptų, nes kaip matau, šitos pusės irgi viskas taip pat su laiptais gražiai. Tai, na, lyg ir taip pat viskas yra, tai viskas yra gerai, galim užlipti atgal. Išsitraukti stirusus. Ir uždėti juos, kur reikia gerai šitas tik tais. Ne taip pasidėjo. Oh shit. Čia taipogi. Ne ką, galim tiesiog test statyti. Pradėjau daryti kaip ir stogą, bet manau padarysiu kažką tokio labiau fancy ir padarysiu tokį šiek tiek išlenktą net. Bet tam mums reikės laiptų. Štai kaip viskas atrodo, kai mes įeiname vidų. Iš tikrųjų, gana gražiai tik tais yra gan tamsu. Na ir jo, mums reikėtų štai ten palipti dabar. Ir viską apšvies, nes ten viršui kaip ir nieko daugiau nedarysim, bent jau kol kas, nebent ateity kažkokį vat, paskirtį turėjo šita vieta visa, bet kol kas čia nėra jokios paskirties ir čia reikia viską apšviesti, kad nesispaunintų mobų. Na, iš tikrųjų, jie net nelabai galėtų spaunintis ant slebų, bet aš vis tiek apšviesiu. Nes why not? Na, nes ta prasme gali jie ten aukščiau spaunintis ir panašiai, man reikėtų ir ten kažkokiais būdais nusigauti ir biškelį apšviesti. Kadangi jo, čia yra tokių įdomių vietų, kur tikrai gali spaudintis visi mobai, kokie tik tais nori. Tai, nežinau, reikėtų apšviesot ir ten būtų neblogai nusigaut. Gerai, aš tik tais nepasiekiu, kas yra žiaurinais. Ok, esam štai čia ir... Ir gerai, ir neapšvies, ir tegul spaudinas. Na, dabar čia, ne, nemanau, kad ten spaudinsis iš tikrųjų. Turėtų būti pakankamai to šviesos, galbūt biškelį mažoka, bet still sais. Jeigu spaunintis, tada apšviesim. Gerai, esam... tie ghost blokai, ta prasme, what the fuck. Fuh, pagaliau išsilaisvinu. Keistas dalykas tie ghost blokai, gerai, susirinksiu šią dirtą, nes, žinot, dirtas yra labai svarbus dalykas. Čia biškelį nusileidžiam, atstatom, ką reikia. Ir esam kaip ir visiškai baigę su stogu, lyg ir baigę. Tai dabar ką galvoju, aš galvoju galbūt vat šį čia, vat į vidurį įdėti glowstone'o kaip apšvietimą, nežinau kaip atrodytų, dar su trapdorais paslėptume jį. Gal ir visai nieko būtų. Galiu aš atgauti kirvį, kai dėkui. Jau girdžiu zombi, bet man atrodo zombis ten laukia vaikšto. Tai
Tuoj parodysiu, ką turiu omeny. Turiu omeny tiesiog štai čia antram lygį, šitoj vietoj, kaip matot, čia yra trys blokai, tai vieną galima, nu for fuck's sake, vieną galima išgriaut ir įdėti glaustauną šičia. Na ir ta prasme, dar ką žinau, uždengti šiek tiek. Aš aišku negaliu tik tais padėti čia bloko. Manau visai neblogai, iš tikrųjų padarysim taip su visais štai šitais blokais. Bum, bum. Štai taip ir štai taip ir pažiūrėsim, kaip atrodo gerai su šita vieta, tik tais turbūt nieko nedarysiu. Bet iš tikrųjų reikėtų, nes kitaip jo bus irgi tams labai. Tai tik tais čia dėsim daugiau trapdorų. Šį čia taipogi. Kišokam atgal. Nežinau, šiaip man, manau visai neblogai atrodo. Galim tik tais dar šį čia uždėti taipogi. Trapdorus visur, kur reikia. Ten. Šį čia. Ir šį čia paskutinis. Gerai, kur mūsų šiupelius. Iškasam čia visus blokus. Kiek mes čia visko pristatė, Jesus Christus. Bet nesizduojat, kiek čia buvo dirto prieš tai, aš jau viską išgriovau. Ir zombių ranka. Mes galim per čia pašauti, domo palaukit. Keuri bloką, nice. Lol hackas, okei. Okay. Na, nežinau, man iš tikrųjų visai neblogai atrodo šitas dalykas. Ir šviesos duoda, ir išvaizdos. Žinot ką, iš tikrųjų, manau, pataisysiu vieną dalyką, šiek tiek įėjimą. Labai keista, kad jis yra toksai aukštas, tai gal aš būt, galbūt aš tiesiog uždėsiu šį čia. Štai taip dar knygų. Ir jo, tada nereikės tų keistų trapdorų šį čia šonuose. Ir įėjimą vis tiek turėsim į kitą kambarį, kas aišku yra labai gerai. Ir mums dar reikėtų iš tikrųjų keletas bookshelfų, nes kaip matas, čia viduje padaręs tokį keletą tiesiog random bookshelfų. Ir šitoj pusėj taipogi norėčiau padaryti, tai čia galbūt padarysim kažką tokio ir tiesiog su slebais. Štai taip. Ir, na, nežinau, turbūt ta, šitoj pusėj gal ir net nebereikia daugiau bookshelfų, tai ką aš dabar dar noriu padaryti? Noriu padaryti tokio keletą kaip ir staliuko ar kažką tokio, nes kaip žinot, čia žmonės gali ateiti ir ten skaityti knygas ar kažką tokio daryti. Tai manau visai neblogai atrodytų, tai galim pabandyti padaryti kažką tokio, ką čia turim. Turim sainų, turim knygų, na ne knygų, kopičių, galbūt, galbūt pravers, nežinau. Gerai, dabar reikia tik tai susigalvoti dizainą savo šitiem kaip ir suoliukam, nesuoliukam, visiems dalykams, stalelėms ir panašiai. Tai pasidarom galbūt, ką aš čia kraftinu iš viso? Ai, nu, aš noriu fence, okei, toks pamiršau, ką kraftinu, bet nieko tokio. Tai susikraftinsim šiek tiek fence daugiau. Turim 18 fence, ką galim daryti, kažkokius staliukus. Tarkim, kad ir šį čia vieną, tokį. Galbūt nelabai didelį, bet still. Ir, na, turbūt, kaip ir viršų darysim tiesiog iš šitų mygtukų. Nes, nežinau, man toksai, ką žinau, paprastas, bet neblogai atrodo visai toks staliukas. Na ir, ką žinau, gali būti čia keletas kėdžių ar kažko tokio. Čia va, tiesiog gali keli žmonės vienu metu skaityti, kaip sako mane. Tai eina ir skaityti, nors ne, nereik man taip. Fuck. Galbūt, galbūt tiesiog, štai taip, čia tiesiog dvi kėdės taip ir šį čia. Toks bam, iššoko ahuinas. Okei, na, kažkas tokio, manau, turėtų būti neblogai. Paskui galim kažką galbūt netgi iš tamsių šitų padaryti rastų. Kad ir vos ne soliuko kažkur, kažkokį kaip, kur galėčiau, kad ir šį čia, manau, galiu padaryti tokį mini soliuką, kur taipogi galim matyti, paskaityti, atsisės tiesiog. Ar panašiai. Na ir kitoj pusėj galim kažką tokio panašaus padaryti. Galbūt tiesiog staliuką vienam kažkur. Trapdorą galima padėti. O, oh, galim daryti šitą su trapdoru tada tokį kitą vieną stalą. Na ir tiesiog čia vienas gali skaityti. Čia tarkim, okay, čia duris. Kažkur štai čia vienam padarysim vietą. Šį čia netgi galim padaryti tokį patogesnį soliuką jam su šitais. Na ir manau, būtų visai neblogai su šita vieta, būsim kaip ir
baigę, galbūt už kadro dar sugalvosiu kažkokių patobulinimų. Na ir iš tikrųjų šiam video bus tiek, nepamirškit like bei subscribe, jeigu patiko ir jeigu norit dar, na, aišku, visą laiką savo siūlymus ar panašiai galite palikti komentaruose, visus perskaitau, tai ką, šiam kartu tiek, ačiū, kad žiūrėjot, sėkmė!